Turime truputį tepaliuko. Tai šiandien grįžtam su darbais prie dizelio. Darysime vėl bandymą. Tai turiu dviejų tipų dizelinį kurą. Tai iš tikrųjų čia matote B7 biodizeliną, o čia turime paprastą dizelinį kurą. Ir ką mes darysim, tai važiuosim ant galios matavimo stendo, ant daino ir realiai suksim automobilį ant skirtingo dizelio ir žiūrėsim, ar vis dėlto įmanoma išsukti tiek pat galios, ar tie mitai tikri, kad automobilio trauka dingsta, kad automobilis važiuoja prasčiau. Tai vienu žodžiu pamatuosim viską tikrais skaičiais, o ne iš kažkokio mano asmeninio pojūčio. Tik vienas reikalas dabar toks, kad noriu pasidaryti dar vieną modą. Tai iš Bimmer Tune gavau štai tokias vožtuvų spyruoklės. Jos yra daug rimtesnės negu standartinės, nes dabar automobilyje stovi paprastos originalios. Tai iš tikrųjų galite užeiti bimmertune.com ir rasti daug performance dalių. Nes problema tokia, kad originalios spyruoklės po kiek laiko tiesiog nebelaiko tos galios, nebeatmeta vožtuvų atgal ir tiesiog motoras pakimba. Tai pasidarysim šitą modą. Ir tada pabandysim atsisukti arklius šiam sezonui. Mano tikslas nėra išsukti kažkokių max arklių kiek įmanoma, bet planas yra pasidaryti saugų variantą, kad automobilis tarnautų kuo ilgiau. Tai va, planas aiškus, važiuojam dabar susimetam spyruoklės ir varom ant daino. Gerai, tai update'as toks, kad motoras yra surinktas, viskas ledas, pasikeitėm vožtuvų spyruoklės. Tik iš tikrųjų viskas užtruko kiek ilgiau nei tikėjaus, nes prie viso to pasikeičiau ir dar porą dalių. Pavyzdžiui, truputį leido aušinimo skystį prie galvos, tai pakeitėm šitą flanšą į naują. Tada tiesiog prieš sezoną pasikeičiau ir genero diržą, nes vietom jau buvo toks nuvalgytas. Va čia va matosi, kad būklė jau tikrai ne pati geriausia. Taip pat pasikeičiau ir velnio varžtus, čia tie varžtai, kur sukasi žvaigždutės, nes seni pamatavusius slankmačių matosi, kad yra truputį patempti, tai iš esmės veržiant gali nulūžti, arba blogiausiu atveju bevažiuojant gali atsitikti tokia nelaimė, tai geriau pasikeisti į naujus. O čia matome senas spyruoklės, tai iš esmės ką, visi modai padaryti ir automobilis yra paruoštas suktis ant stendo. Ir kaip minėjau prieš tai turime dviejų skirtingų rūšių degalus, vienur yra biodizelinas, kitur paprastas dizelis. Tai kaip sakant, realiais skaičiais, ką parodys galios matavimo stendas, pažiūrėsim, ar skirtingi degalai gali padaryti kažkokią įtaką motorui. Asmeniškai aš manau, kad jeigu prieš tai maišiausi aliejų su dizeliu ir nepajutau jokio skirtumo, tai iš tikrųjų su specialiai tam skirtais degalais, su biodizelinu tikrai neturėtų būti kažkokių problemų. Bet aišku, yra tokių kalbų, kad automobilio trauka sumažėja, užsikemša filtrai, užsikemša purkštukai. Tai iš tikrųjų, jeigu jūs patys turit kažkokią istoriją, tai būtinai parašykite į komentarus. O šiandien mes pabandysim dar vieną bandymą, dar vieną eksperimentą. Ir kaip sakant, nekalbėsim tik iš to, ką pats jaučiu, o parodysim realiais skaičiais. Tai dabar reikalas toks, kad reikia susipilti degalus į patogesnę talpą. Nu, žiūrėsim, kas čia gausis. Opa. Įmam normalias šlangas, nesižaisim su anom. Nu va, dizeliukas varva. Tai degalai paruošti. Štai čia turime biodizeliną. Va, visiškai tuščia talpa. Galim pasižymėti, kad čia yra B7. Ką tai reiškia? Kad tai yra dizelis kartu su biodegalais, kurie sudaro 7%. O čia turim paprastą dizelinį kurą. Galim pasižymėti, kad čia yra tiesiog paprastas dizelis D. Tai esame pas Insane Performance ir iš tikro pirmas dalykas, nieko nelaukiant, tai nuimsiu buferius, nes bus daug paprasčiau pririšti automobilį prie stendo, nes iš tikro newtonų bus daug, tai reikia tikrai gerai prispausti
ratus, kad jų nenusuktų. Tai padarom tai ir sukam arklius. Tai automobilis ant stendo. Ir iš tikrųjų pirmas dalykas, nuo ko pradėsim, tai reikia iš naujo suprograminti motorą, nes pasikeičiau vožtuvų spyruoklės. Tai pažiūrėsim, ką galim atsisukti arklių. Tai iš pradžių automobilį sukam ant paprasto dizelio, atsisukam skaičius, po to keičiam degalus į biodizeliną ir žiūrim, ar skirtingais degalais galim atsisukti lygiai tos pačius skaičius, ar vis dėlto gale gali kažkur dingti. Tai va, susipilam dizelį ir bandom. Tai turbūt jau girdite, kad motoras šyla, tuoj darysim pirmą bandymą ir tuo tarpu galite pabandyti komentaruose atspėti, su kiek arklių šiandien pavyks išvažiuoti namo. Tik nepamirškite ir niutonų, nes dizelė, torkas, visa esmė. Tai vienu žodžiu, jūsų skaičiai žemiau komentaruose, o mes bandom tos skaičius atsukti. Nepilnas, tai gerai. O gal. Reikia kažkur kažkaip važiuot, gal čia karterinio kažkaip daug. Turime truputį tepaliuko. Kas jaučias? Šiaip nekliba. Nekliba? Ne. Gal pažiūrėti ar ilsoklius. Gal pilna? Kaip ir maksimas. Padarėm porą runų, kaip matot, po pirmo runo iš kažkur atsirado tepaliuko išmetime, bet apsižiūrėjom visus mazgus, kaip ir viskas gerai, tai bandom sukti toliau. Tai paskutiniai skaičiai tokie, kaip ir matėt. Turime 333 arklius ir 705 niutonus. Tai iš tikro pasirinkom tokį saugesnį variantą, kad motoras tarnautų labai ilgai. Kaip sakant, galima būtų turėti daug daugiau arklių, bet reiktų ir kitos turbos, ir kito kuro siurblio prie motoro. Kaip sakant, projektas niekad neturi pabaigos, tu gali modinti ir modinti. O dabar, kaip ir žadėjau, keičiam degalus į biodizeliną ir žiūrim, ar išsuksim lygiai tos pačius skaičius. Tai parodau, kad bakas tuščias ir galim bandyti piltis biodizeliną.
kol kas nerodau skaičių, bet gali būti, kad visa tai įtakojo tai, kad padarėm šiokią tokią pertrauką. Tai visų pirma, kol išleidau senus degalus ir supyliau biodizelį. Taipogi į vakarą lauko temperatūra pakrito kiek žemiau ir viso to pasekoje turime 335 arklius ir 707 newtonus. Kaip matote, dėl skirtingų degalų ir tuo labiau naudojant biodizeliną galios prarasti neįmanoma. Šiuo atveju mes pagaminom dar porą arklių. Skaičiai tikrai neblogi. Diena nusisekus, pakuojamės, dedam buferius atgal ir važiuojam į garažą. Tai dar kartą ačiū Insane Performance komandai. Darbas atliktas nepriekaištingai. Jau prieš tai kalbėjau, kad reikia nulėkti trasą, kur duosim maksimalią apkrovą automobiliui. Tai iš tikrųjų, jeigu norite pamatyti tai, spaudžiat like ant šito videoso, o kaip bonusą dabar aš jums duodu riebų burnout.